Kviečiame visus atsistoti ir drauge sugiedoti studentų himną. Scenoje studentų himną atliko Kauno valstybinio muzikinio teatro tenoras Jurgis Jarašius. Prieš 25 metus prasidėjo kelionė. Maži žingsniai, didelės svajonės. Vizija, kuri virto tikrovę. Per ketvirtį amžiaus mes augome kartu. Skirtingi savo idėjomis, požiūriais, patirtimis, bet vieningi tikėjimu, kad žinios keičia pasaulį. Kiekviena diena čia tai galimybė kurti, augti ir dalintis. Ir šiandien mes švenčiame už Kauno kolegijos studentus, darbuotojus, absolventus, partnerius, visus, kurie kuria šią istoriją. Kartu jau 25 metus. Kartu skirtingi, kūrybingi, vieningi. Mieli absolventai, netrukus visos prožektorių šviesos nukryps jūsų pusėn. Tačiau čia ir dabar yra puikiausia proga prisiminti tuos, kurie iki šios akimirkos ištikimai ir rūpestingai lydėjo jūs studijų kelyje iki pat šios dienos. Jie dosniai dalijo širdies gerumą, diegė žmogiškasias vertybės ir skleidė akademinės žinias. Tad visi drauge, šiltai ir garsiai pasitikime Kauno kolegijos vadovus. Medicinos fakulteto dekanas Julius Dovydaitis. Menų ir ugdymo fakulteto dekanas Albertas Juodeika. Alytaus fakulteto dekanas daktaras Mindaugas Samolaitis. Verslo fakulteto dekanė Dalia Ilevičienė. Informatikos, inžinerijos ir technologijų fakulteto dekanas daktaras Tomas Makaveckas. Direktoriaus pavaduotoja studijoms Jolanta Pareikienė. Direktoriaus pavaduotoja mokslo ir organizacijos plėtrai daktarė Inga Stravinskienė. Kauno kolegijos direktorius daktaras Andrius Brusokas. Labadiena, Kauno kolegijos bendruomenė, gerbiamas Kauno rajono vicemerė, gerbiami pavaduotojai, dekanai, dėstytojai, kolegos, socialiniai partneriai, studentai, gerbiami renginio svečiai, brangus Kauno kolegijos absolventai, sveiki atvykę į Kauno kolegijos diplomų įteikimo šventę. Galimybę rinktis, kurti, ieškoti savojo kelią. Nepamirškite,
tik jūs patys galite nubrėžti savo gyvenimo ribas ir taisyklės. Tegul kiekvienas jūsų žingsnis remiasi jūsų vertybėmis, įsitikinimais, idėjomis ir svajonėmis. Gyvenime, kaip ir kelionėje, kartais teks atsidurti kryžkelėse, kur susikirsti viena kitai prieštaraujančios vertybės. Kartais teks rinktis tarp karjeros ir laiko artimiesiems, tarp saugumo ir rizikos, tarp išorinių lūkesčių ir vidinio balso. Šios akimirkos niekada nebūna lengvos, tačiau būtent jos padeda išgryninti vertybinį stuburą, kuris ypač svarbus šiandieninėme pasaulyje. Smalsumas – didžiausia dovana, kurią galite savo padovanoti. Net kai atrodo, kad žinote jau daug, pasaulis vis primins, kiek dar liko neatrasta. Leiskite pasidalinti vienu visiems labai gerai pažįstamų pavyzdžių. Vos prieš keliarius metus dirbtinis intelektas mums daugelį atrodė kaip tolima ateitis ar tik mokslinės fantastikos sritis. Šiandien jis kasdienybės dalis. Apie jį kalba kiekviena įmonė, su juo eksperimentuoja dėstytojai, studentai, o galimybės atrodo neribotos. Prisiminkite, kiek daug naujų klausimų, idėjų ir netgi profesijų atsirado per itin trumpą laiką. Bijokite bandyti ir klysti. Tie, kurie leidžia savo suklysti, įgyja ne tik žinių, bet ir tikros išminties, kurią galima pasiekti tik per patirtį. Kartais didžiausios sėkmės slepiasi už pačių netikėčiausių, drąsiausių bandymų. Ne visada viskas klostysis pagal planą, bet būtent tuomet, kai pasiryšite žengti į nežinomybę, atskleisite savo galimybės ir atrasite, kas iš tiesų esate. Audringomis ovacijomis Žalgirio areną padarykime triukšmo! Ir tegul šios įkvepiančius sveikinimus ir motyvacijos kupinus žodžius palydi žinia, kad Kauno kolegijos diplomų įteikimo šventė įsibėgėja! Kągi mylieji, pagaliau atėjo ši triumfo diena, tikriausia kulminacijos akimirka, kuomet daugiau kaip 1000 Kauno kolegijos absolventų bus iškilmingai įteikti diplomai. Jie žymi turiningą, išbandymų kupiną, tačiau laimingą jūsų visų studijų odisėją. Kaupiant žinias, patirtis ir tampant savo sričių profesionalais. Simboliška, kad susirinkome šiandieną būtent čia, Kauno Žalgirio arenoje, kur atkaklumą ir tvirtą ryžtą siekiant aukščiausių tikslų galiausiai vainikuoja pergalės, kad ir kokių ilgų ar nervingų finalo serijų beprireiktų. Tad šiandieną kiekvienas iš jūsų būdami čia ir jūs, mielieji, galutinai įtvirtinate savo asmeninius laimėjimus. Ir čia aš kalbu ne tik apie absolventus. Pažvelkime į tribūnose susirinkusius jūsų tėvelius, artimuosius. Mielieji, jūs irgi galite jaustis gaunantis simbolinius diplomus. Gal netgi su pagirimu. Juose vien aukščiausi balai. Už neišsenkančią kantrybę, už neblėstančią viltį ir nepalaužiamą tikėjimą jaunu žmogumi. Taip, mielieji, visos jūsų investicijos, kad ir kiek ten jų bebuvę, šiandieną atsipirko su kaupu ir įgauna realų diplomo pavidalą jūsų atžalų rankose. Kita vertus, neatmeskite tikimybės, jog tai gali būti dar toli gražu ne pabaiga. Ketvirčio amžiaus jubiliejinę sukaktį švenčianti Kauno kolegija jau ne vienerius metus reitinguose pelnytai užima pirmaujančias pozicijas tarp visų šalies valstybinių kolegijų. Pernai, kaip jau girdėjote kalbant direktorių, ji dar labiau išaugo, pradėjus veiktis fakultetui Dzūkijos sostinėje Alytuje. Kasmet organizacija sulaukia didžiausio būsimų studentų susidomėjimo tarp visų Kauno aukštųjų mokyklų.
Ji ir toliau kryptingai siekia tapti pažangia ir tvaria Europos aukštojo mokslo institucija tarptautinėme universitetų aljanse. Ir Kauno kolegija nė kiek nestabdo plėsdama partnerystes, kurių geografija siekia netgi tolimiausius pasaulio kampelius. Tačiau lygiai taip pat džiugu, kad organizacinis bendradarbiavimas vyksta ir čia, Lietuvoje. Todėl šią akimirką į sceną jūs pasveikinti aš su dideliu džiaugsmu kviečiu būtent vieno artimiausių Kauno kolegijos partnerių, Kauno rajono savivaldybės mero pavaduotoją Luką Alsį. Gerbiamas Kauno kolegijos direktoriau, dr. Andriau Brusokai, Kauno kolegijos bendruomenė, svečiai ir žinoma, brangus absolventai. Šiandien džiaugiuosi galėdamas pasveikinti jūs visus Kauno kolegijos baigimo progą. Taikomieji mokslai tai ne tik žinios, bet ir praktiniai gebėjimai, kurie šiandien tampa ateities varomąją jėgą. Aš matau, o tikiu, kad ir jūs pajutote, kad Kauno kolegija pasižymė veržlumu ir nuolatiniu siekiu prisidėti prie švietimo ir mokslo pažangos. Apie eilučių skaityti neprireikia. Viskas pasakyta labai aiškiai. Karjeros galimybės Kauno rajone išties jums visiems yra prieinamos ir laukia jūsų. Tad padarykime šiek tiek dar kartelį triukšmo Žalgirio areną! Taigi pasitikime, Paulina Paukštaitytė! Nebijau, kiek ir vėl ateisi tema. Aš žinau, kiek daug manyje, tiek daug manyje. Supratau, kad netarsiu sau sudie ir pamilsiu kartais būti namie. Su tavim mūsų meilė beribė, balsuosim šiandien per sunkius laikus, bėgančius metus, niekada nesustosiu galvot apie mus. Ačiū labai. Jums dainavo Paulina Paukštaitytė. Jums šoko tautinių šokių kolektyvo Kaukas šokėjai. Palydėkime plojimais. Kągi, brangi Žalgirio arenos publika, mes pasiruošę pradėti diplomų su pagirimu įteikimo ceremoniją. Ar pasiruošę jūs? Fantastika. Su tokia emocija nėra ko laukti. Taigi į sceną kviečiamas Kauno kolegijos direktorius daktaras Andrius Brusokas ir medicinos fakulteto dekanas Julius Dovydaitis.
nesiliauti, turi drebėti arenos stogas. Dar kartelį, matau plačias šypsenas jūsų veiduose, spindinčias akis, vadinasi, mes tikrai galime pradėti. Ir pradėsime nuo dietetikos studijų programos. Deja, vienos studentės neturime šiandieną draugę su mumis, tačiau aš vis tiek noriu paprašyti jūsų garsiai paploti Živilei Brazytei. Aš tikiuosi, kad Živilė vienu ar kitu būdu tikrai išgirs šias ovacijas. O į sceną diplomą su pagirimu atsiimti kviečiame Jūratę Kumpikienę. Visi drauge pasveikinkime Rūtą Filipauskaitę. Dantų technologijos studijų programoje diplomus su pagirimu atsiima biomedicinos diagnostikos studijų programa. Pasitikite, Justina Balčiūnaitė. Ir Meda Bertašiūtė. Medai Bertašiūtei uždaroji akcinė bendrovė Afidėja Lietuva skiria 200 eurų vertės stipendiją už puikius akademinius pasiekimus ir Kauno kolegijos vardo garsinimą. Pasitikime ir pasveikinkime Gintarę Navickaitę. Ir priartėjome prie burnos higienos studijų programos. Ir čia taip pat turime diplomų su pagirimu. Pasitikite, Laura Augutytė. Kineziterapijos studijų programa. Ignas Čempulis. Diplomą su pagirimu atsiimti kviečiama Rugilė Jurgelaitytė. Rugilė Jurgelaitytei. Uždaroji akcinė bendrovė Afidėja Lietuva taip pat skiria 200 eurų vertės stipendiją už puikius akademinius pasiekimus ir Kauno kolegijos vardo garsinimą. Į sceną kviečiama Jolita Kvecytė. Visi drauge pasitikime Justiną Prancikevičių. Į sceną žengia Gintarė Rolskytė Kuruli. Pasveikinkime Roką Savicką. Ir kineziterapijos studijų programos diplomą su pagirimu atsiimti kviečiama Arūną Štuikį. Kosmetologijos studijų programa. Pasveikinkime plojimais Fausta Kalėdaitė. Ieva Vaišnoraitė. Vakarė Valaitytė. Gabija Zalagaitytė. Radiologijos studijų programa. Pasitikite, Andrius Arlauskas. Uždaroji akcinė bendrovė Afidėja Lietuva Andriui Arlauskui skiria 200 eurų vertės stipendiją taipogi už puikius akademinius pasiekimus ir be jokios abejonės už Kauno kolegijos vardo garsinimą. Aš dėkoju medicinos fakulteto dekanui ir į sceną kviečiu verslo fakulteto dekanę Dalią
Ilevičienė, Viltė Latvėnaitė, Augustina Sabaliauskaitė, Rimgailė Urbonaitė, žengiame toliau. Organizacijų vadybos studijų programa. Deimantė Kinderytė, Fausta Rudelytė, Taikomosios komunikacijos studijų programa. Tegul plojimai tęsiasi Gabijai Adomaitytei, Margaritai Gedvikaitei, Augustei Kazokaitei, pasitikime į sceną žengiančią Gretą Mižutavičiūtę, pasitikime ir pasveikinkime Kamilę Paulauskaitę, į sceną žengia Jonė Vartavičiūtė, Gustė Pacevičiūtė, Ivanovaitė, uždaroji akcinė bendrovė SDG Simonai skiria 500 eurų vertės stipendiją už geriausią organizacijų vadybos studijų programos baigiamąjį darbą. Aš dėkoju gerbiamai dekaniai ir kviečiu prisijungti prie absolventų, o į sceną kviečiu Menų ir ugdymo fakulteto dekaną Albertą Juodeiką. Ir pats metas ištarti vardus ir pavardės tų, kurie netrukus su dideliu džiaugsmu atsiims diplomus su pagirimu. Iki mokyklinio ir priešmokyklinio ugdymo studijų programoje Dija Krasnickaitė, socialinio darbo studijų programa Brigita Kaniauskaitė, Karolina Valiukaitė, socialinio darbo studijų programoje diplomą su pagirimu atsiima Gabrielė Jakubauskytė, Lina Pukevičienė, Viktorija Astrauskė, Auksuolė Kazlauskienė, Laima Paulikienė, Milda Šuolė, įvaizdžio dizaino studijų programa Aiva Žibovskytė, dizaino studijų programa Saulė Adomavičiūtė, Gabrielė Gilytė, ačiū gerbiamam dekanui. Į sceną aidint jūsų plojimams
maloniai kviečiu Alytaus fakulteto dekaną daktarą Mindaugą Samuolaitį. Gabija Belkevičiūtė. Statinių inžinerinių sistemų studijų programa Mindaugas Skripkauskas. Uždarosios akcinės bendrovės SDG Alytaus skyrius Mindaugui Skripkauskui skyrė 250 eurų vertės stipendiją už geriausią inžinerijos mokslų krypties studijų baigiamąjį darbą. Automobilių transporto inžinerijos studijų programa. Čia norime įteikti tą ypatingąją stipendiją. Gantas Brazaitis. Uždaroji akcinė bendrovė SDG Alytaus skyrius Gantą Brazaitį apdovanoja 250 eurų vertės stipendiją už geriausią inžinerijos mokslų krypties studijų baigiamąjį darbą. Ačiū tariu Alytaus fakulteto dekanui ir maloniai kviečiu prisijungti prie absolventų, o į sceną kviečiu informatikos inžinerijos ir technologijų fakulteto dekaną daktarą Tomą Makavecką. Kibernetinių sistemų ir saugos studijų programoje diplomą su pagirimu pelno Edvardas Kilbauskas. Ir multimedijos technologijos studijų programoje diplomu su pagirimu studijas užbaigia Benita Vilčinskaitė. Aš dėkoju gerbiamam direktoriui ir dekanui. Maloniai kviečiu likti savo vietose, o visus absolventus priartėti arčiau, čia kur ryškiausiai šviečia prožektorių šviesos, nes jos nukreiptos, mielieji, būtent į jūs. Tuo pačiu ir visus fotografus bei vaizdo operatorius. Maloniai kviečiu čia ir dabar savo objektyvus nutaikyti būtent į šios jaunus, švytinčius žmonės, nes čia po akimirkos įvyks tas tradicinis ritualas, kuris vainikuoja bet kokius diplomų įteikimus. Tad, mielieji, tikriausiai nereikia sufleruoti, jog šįkart šią akimirką jūsų kepuraitės lėks į viršų. Paimkite jas, visi drauge, visa arena, skaičiuojame nuo 3 iki 1 ir padarome taip, kad kepuraičių liktų ir palubėse, ir visose arenos kampeliuose. Taigi dėmesio, pasiruošę? Važiuojam. 3, 2, 1, pirmyn! Fantastika! Tai buvo vienas įspūdingiausių kadrų šiandieną, bet net neabejoju, kad jų čia bus dar tikrai daug. Taip, mėlieji, kepuraičių bus visur, randu ir aš. Galiu kažkam tai gražinti, kas pasigėdote. Jūs, prašau. Dar yra prie kelių, tad ačiū tarime jums ir gausiomis ovacijomis palydime iš scenos. Palydime iš scenos, o kol lydime iš scenos, aš noriu... Labadiena. Galima jūs akimirkai sutrukdyti? Malonu. Jeigu neklystu, vardindamas 100 vardų, įsidėmėjau, kad jūs esate Jonė, tiesa? Taip, tiesa. Jonė, toks ilgai galvotas, ilgai svarstytas klausimas, bet nuskambės turbūt pakankamai banaliai. Kaip jaučiatės šiandieną, ypač žinant, jog Joninės buvo vos prieš keletą dienų? Labai nuostabiai, labai džiaugiuosi, kad pagaliau baigėsi šitas etapas. Ir dabar galima nerti į gyvenimą ir atrasti naujus dalykus apie save. Ir tiesiog labai smagu, nes daug visokių švenčių buvo. Jonė, jūs tikriausiai atkreipėte dėmesį, arba bent jau pas jūs viešėję svečiai per Jonines, jog gamta tikrai tą dieną nepaglobojo. O šiandieną ar pastebėjote, kaip jums šypsosi saulė? Tai žinoma, čia aš manau, dėl to mes visi šiandien baigiam, kas yra tikrai nuostabu ir saulė šviečia ir manau visi labai galėjo smagiai atšvęsti šiandien.
Visa arena pritarė jums. Jone, jūs esate tokia iškalbinga. Galbūt galėtumėte dar vieną kitą palinkėjimą, savo mintį ar įžvalgą iš įveiktų studijų pasidalinti tuo su visais susirinkusiais čia Žalgirio arenoje. Žinoma, manau tikrai taip. Tuomet mikrofonas skirtas jums. Tai pirmo norėčiau turbūt paminėti, kad vaikystėje svajojau tokią kalbą sakyti Grammy arba Oscar apdovanojimuose, laimėjus juos. Šį kartą ne raudonas kilimas ir ne auksinė statulėlė, tačiau ši garbė kalbėti šiandien čia tikrai yra viena reikšmingiausių mano gyvenime. Noriu tarti sveiki visiems dėstytojams, draugams, tėvams, Kauno kolegijos bendruomeniai ir svarbiausia, mieliems absolventams. Šiandien stoviu čia prieš jūs ne tik kaip viena iš absolvenčių, bet kaip ir žmogus, kuris prieš 3 metus pirmą kartą įžengė pro kolegijos duris su 100 klausimų galvoje. Ar pasirinkau teisingą kelią, kas aš, ar būsiu tuo, ko noriu būti. Buvau pasimetusi, nežinau, ko tikėtis, tačiau laikui bėgant kolegijoje pradėjau atrasti save. Savo įvairiausias pusės, apie kurias tada net nesvajojau, tas, kas atrodė baisu, šiandien yra visų mūsų stiprybė. Prisiminkime, kaip pirmą kartą atėjome į paskaitas. Dar šiek tiek nedrąsūs, tylūs, nepažįstami. Ilgainiui auditorijose aidėjo mūsų juokas, o koridoriuose susikūrė stipriausios draugystės. Tad norėčiau pakviesti visus absolventus šiuo metu atsistoti ir paploti garsiai savo artimiesiems už visą palaikymą per šį periodą. Mielas absolventė, eik savo keliu ir nesitikėk nieko mainais. Jei nori ką nors pasakyti, sakyk. Jei nori ką nors sukurti, kurk. Kurk nepaisydamas atstumimo ar pripažinimo, kurk taip, kaip gali. Kurk alkana aistra, kurk meilę, o jeigu reikės ir skausmu. Kurk juokdamasis, kurk verkdamas, kurk taikiai ar kovodamas. Bet svarbiausia, kurk. Tad kurkime gyvenimą, santykius ir save, ir kai bus baisu, prisiminkime šį momentą ir šią dieną, kad viską galime ir kad dar daug mūsų laukia. Tad norėčiau pasveikinti visus 2025 metų absolventus, paplokit savo, jūs esat šaunuoliai. Ačiū Jonei Vartavičiūtei. Jone, ten ekrane yra užrašyta žinutė jums. Kauno kolegija didžiuojasi tavimi. Taip, mielieji, Kauno kolegija didžiuoja visais jumis, daugiau kaip 1000 šiandienos šių metų absolventų. Ir tikriausiai niekam nekyla abejonių, kad užverdami Kauno kolegijos duris, jūs toli gražu neatsisveikinate, o tik tarėte iki pasimatymo. Nes visi, kiekvienas iš jūsų, liekate šios aukštojo mokslo įstaigos ambasadoriais, o tuo pačiu kiekvienas turite puikią, unikalią galimybę tapti tikrais Kauno kolegijos alumnais. Tad apie visą tai su jumis pasidalinti prie mikrofono kviečiu Kauno kolegijos alumnų klubo valdybos narę Austėją Vaičiulevičiūtę. Gerbiamas Kauno kolegijos direktoriau dr. Andriau Brusokai, gerbiamos direktoriaus pavaduotojos, gerbiami dekanai, dėstytojai, miela Kauno kolegijos bendruomenė ir svarbiausi šios dienos svečiai, tai yra jūs, absolventai.
prieš keletą metų stovėjau toje pačioje Žalgirio arenoje kaip studentė, net neįsivaizdavau, kad vieną dieną čia stovėsiu ir atstovausiu Kauno kolegijos alumnų klubą. Tai man yra ne tik išskirtinė proga, bet ir labai jautrus grįžimas į savo vietą. Sveikinu jūs visus. Tai akimirka, kai verta pažvelgti atgal ir didžiuotis tuo, ką kiekvienas iš jūsų nuveikėte. Tikiu, kad tai nebuvo trumpas ar lengvas kelias. Jame buvo visko. Ir nemiegotų naktų, ir kavos pertraukėlių, ir streso dėl atsiskaitymų. Bet buvo ir džiaugsmų. Ir štai atėjo metas kulminacijai. Ir šiandieną jau tikrai nebebūsiu originalus, tačiau tiesiog privalau tai padaryti ir dar kartelį, finalinį sykį paklausti jūsų. Žalgirio arena, ar jūs pasiruošę? Taigi visai netrukus šiose 4 scenos atšakose bus įteikti diplomai visiems 2025 Kauno kolegijos absolventams. Mielieji, būkite budrus, renginio savanoriai jūs nukreips reikiamą kryptimi, tiesiog mėgaukitės, džiaukitės, švęskite. O tas džiaugsmingas triumfo ir šlovės akimirkas tegul palydi scenoje muziką. Jūs savo dainomis sveikina ir savo kūrybą dovanoja žmogus, kuris dar prieš renginį sakė, ką galėčiau apie jūs pasakyti, paklausiau jo, jis sakė, pasakykite tik tiek, kad aš esu be proto laimingas, būdamas čia Žalgirio arenoje tokią iškilią progą. Vilius Popindikis! Ponios ir ponai, ir galim padaryti daugiau aplodismentų žmonėms, kurie ką tai gauna savo diplomus. Man atsibodo kalbėti apie tą patį, nesinori kartoti tų pačių klaidų. Žmonės sako, surakti, sapne pradėčiau
Ačiū labai. Sakyk, ar būsi mano išimti šią vasarą, šią vasarą, šią vasarą. Taip lengva su tavim, šią vasarą, šią vasarą, šią vasarą. Tai noriu būti. Pasileidai plaukus, gatvė šviesoje. Tokia graži, kai negalvoji apie save. Šešėlių uostančiai žaidė, bet savo vietas palieki. Tavo kvapą aš seku. Po Vilniaus dangum sakei, kad būsiu valandu. Aš negaliu sustabdyti laiko, bet tikiu. Mes keliaujam be ženklų. Viską, ko reikia, ar tu būsime kartu. Šešėlių uostančiai žaidė, priešų žodžiais vakare. Po Vilniaus dangum sakei, kad laiko, bet tikiu. Nepaskutinį kartą mes keliaujam be ženklų. Viską, ko reikia, ar tu būsi mums labai sakyk, kad būsi mano tu. Aš negaliu sustabdyti laiko, bet tikiu. Po Vilniaus dangum sakyk, kad viską, ko reikia, ar tu būsime kartu. Po Vilniaus dangum. Kai Klaipėdoje įjuota, įkeliavo pas tave. Žadėjau jai iškloti savo pučių skarą, kad skyrė kilometrai ir tušti paplūdimiai. Jūra pamostome, kaip atsilaikyti. Tai stovėti iškrypusiam gyvenimo kely. Žadėt gali viską, kad mūsų nebėra. Ir laukiu, kol norėtum šitą būtą. Klaipėdoje juoda visada ir bombos primena tada, kai ją laikiau. Mus atskirai, kad mūsų nebėra. Ir laukiu, kol norėtum šitą būtą. Klaipėdoje jūra buvo šilta, tu vėl keliausi pas mane. Šiurpuliu kaip per kūną. Suratau ir vėl pamečiau tave. Aš pasakiau sau, kad viskas gana. Aš į dangų įmerkęs kojas, skaičiuoju žvaigždes. Tavo paskutinis kvapas nepaleidžia manęs. Gal tamsoj matyti, o gal dar taip. Sakyk, ko taip ilgai užtrukai. Stoviu ir vėl prie tavo durų, sakydama šį rytą sėdu pojos namus. Bet aš lauksiu, aš jį. Ačiū labai.
į Žalgirio areną, tie, kurie žino žodžius. Labai labai garsiai tiems, kurie šį vakarą gauna diplomus. 1, 2, 3 ir... Šiurpuliukai per mano, žvaigždės mum po kojom kliūva, ar jau tik... Ačiū Jums. Brangus bičiuliai, jūsų plojimui Vilijus Popendikis. Mėlieji, artėja ta akimirka ir metas apkabinimams, bučiniams, šypsenoms, gėlėms ir tam džiaugsmingam šėlsmui. Tačiau mes norime jūsų visų paprašyti. Dar palaukite, dar palūkėkite, neskubėkite iškeliauti ir palikti Žalgirio arenos,